Mūsų miškuose daug ežerų, upelių, geri keliai, gausų miško turtų, todėl lankytojų netrūksta nuo ankstyvo pavasario. Nuo ankstyvo pavasario Šiluose kyla ir gaisrai. Kerpiniai, viržiniai, brukniniai pušynai jau gali užsidegti antrą dieną po lietaus, o jų mūsų miškuose daugiausia. Kur įrengtos poilsiavietės, gaisrų kyla mažiau, jie neišplinta, užgesina patys poilsiautojai ar praneša miškininkams. Tačiau prasidėjus uogų, grybų sezonui, lankytojai išnaršo atokiausius miško kampelius ir čia didžiausias pavojus gaisrams išplisti. Spygliuočių medynai, ypač jaunolynai, priskiriami pačiai pavojingiausiai gamtiniai degumo klasiai. Ypatingai jų daug pietrytinėje Lietuvos dalyje ir Kuršių nerijoje. Visais laikais ugnis skaudžiai bausdavo žmogų už neatsargumą. Pelenais virsdavo miškai, kaimai, miestai. Pirmieji savanoriai ugnigesiai Vilniuje susibūrė 1802 metais. Išliko unikalūs kino kadrai iš 20-ojo amžiaus pradžios ugnigesių parado. Taip atrodė tuo laikmečio ugnigesių komandos jų technika. Tarpukario metais miškų priešgaisrinę apsaugą rūpinosi eiguliai. Jie patruliavo dviračiais, raiti. Miškas stebėdavo iš varpinių ar aukštų medžių. Stebėjimo bokštai pradėti statyti tik 1934 metais. Vėliau būrėsi savanorių ugnegesių draugijos. Tobulėjo gesinimo įrankiai, arklius pakeitė automobiliai. Pokario metais įsikūrus miškų ūkio ministerijai padaugėjo girininkijų, gerėjo jų priešgaisrinė sauga. Gaisrus greičiau pastebėdavo, greičiau lokalizuodavo ir užgesindavo. Sumažėjo ir vidutinis vieno gaisro išdegęs plotas. Šiuo metu jis sudaro 0,5 hektaro. Šiandien kiekvienoje miškų urėdijoje veikia gerai organizuota priešgaisrinės apsaugos tarnyba, o visose Lietuvos miškuose funkcionuoja bendra valstybinė priešgaisrinių priemonių sistema. Jie apima profilaktinės priemonės, gaisrų stebėjimo, valdymo, gesinimo technologijas ir daugelį kitų priemonių. Už jų įgyvendinimą valstybiniuose ir privačiuose miškuose atsakinga Generalinė miškų urėdija. Kaip mes žinome, Lietuvoje yra vieninga miškų gesinimo priešgaisrinė sistema ir jinai iš tikrųjų yra labai gera miškininkam daugeliu aspektų. Pirmiausia, tai yra labai geras aspektas, kadangi miškininkai turi tokią galimybę nuo šių metų pasižiūrėti Generalinės miškų urėdijos tinklalapyje gaisringumo klasę. Reiškia, atsidarę Generalinės urėdijos tinklalapį, mes gauname visos Lietuvos miškų urėdijų turime schemą, kurioje matome kiekvienos urėdijos gaisringumo klasę tai dienai. Vadovaudamasi savo konkrečiai rajono miškų savo urėdijos gaisringumo klase, budintysis urėdijos ir priima tolimesnį sprendimą apie šios dienos budėjimą. Įvykus gaisrui, informacija eina elektroniniu paštu, įsijungiam, yra miško gaisrų domenų bazė tokia, programą. Įvedam štai tokią informaciją, čia yra, suvedam pavadinimą, girininkijos, pranešta apie gaisrą, kada tiksliai valanda, kada atvykta į gaisravietę, irgi minučių tikslumo eina duomenys, gaisras užgesintas kada, čia suvedam į tą mūsų programą ir rašom ir tada tiesiog elektroniniu paštu perdodam į generalinę urėdiją, visos Lietuvos urėdijų duomenys sueina į bendrą tą puslapį ir bendrą vaizdą matą.
efektyvi priešgaisrinės apsaugos priemonė – mineralizuotos juostos. Jos įrengiamos prie kelių geležinkelių ties miško riba kvartalinėse linijose. Kasmet miškų urėdijos įrengia kelias dešimtis kilometrų naujų juostų ir apie 10 000 kilometrų atnaujina. Juostos skaido mišką į uždarus sklypus, kilus gaisrui sulaiko prie žeminę ugnį, o platesnės 25-30 metrų zonos pristabdo ir viršūninius gaisrus. Jie mažiau plečiasi, lengviau gesinti. Nuo gaisrų medynų saugo ir lapuočių medžių juostos. Vis daugiau atkuriami miškai mišriais želdiniais. Mišriuose medynuose gaisrai kyla rečiau, apima mažesnius plotus. Priešgaisriniai apsaugai tarnauja ir miško vidaus keliai. Jų tinklas gausus. Miškų urėdijos prižiūri per 23 tūkstančius kilometrų vidaus kelių. Ketvirtadalis jų žvyruoti, kiti natūralūs, todėl pavasarį ar rudenį reikalauja ypatingos priežiūros. Gaisrams kilti palankiu metu eismas miško vidaus keliais gali būti ribojamas. Vanduo gaisrams gesinti imamas iš ežerų, upių, natūralių ar dirbtinių tvenkinių. Tam įrengiami specialūs privažiavimai. Vien Švenčionėlių miškų urėdijoje, kur ypatingai degus miškai, gaisrų gesinimui pritaikyti net 56 vandens telkiniai. Labai svarbu laiku pastebėti gaisrą. Miško sargai giria stebi daugiau kaip 100 sekimo bokštų. Apžvalgos spindis 5-7 kilometrai. Budėtojas telefonu ar radio ryšiu susisiekė su miškų urėdijos priešgaisrinė tarnyba. Palaukime bokštų kviečia centrą. Kiekvienam bokšte visą laiką budi sargas, žmogus. Žmogus pastoja stebi visą teritoriją aplinkui ir pastebėjęs dūmus, jisai iš karto skambina į priešgaisrinę stotį urėdijos ir praneša, kad va, tokiu laipsniu mato dūmus. Priešgaisrinė, taip, Januliškio, 80. Taip, mes dabar tai paklausim. Žeminos bokštas pasakė, dalėskim tokį laipsnį. Iš karto budėtojas su šita gėlėle suveda, skambina į kitą bokštą, dalėskim, Januliškio bokštą, Januliškio bokštas taip pat pasakė į laipsnį. Nu ir suvedama yra pagal laipsnius ir va, nustatoma vieta. Tada mes siunčiam gaisrinę mašiną, tam pavyzdžiui, žemina 1, žemina 2, žemina 3. Ir kai mašinos išvažiuoja, mes ryšį palaikome raciją tarpusavį. Mano bus šaukinys žemina centras ir aš nekuosiu žemina 1, žemina 2, žemina 3. Ir tada, jeigu pavojaus nebėra, atšaukiam atgal arba gesina gaisrą, grįžta, fiksuojam, kada grįžo vėl. Kiekvienoje miškų urėdijoje suformuotos kelios ugnigesių komandos. Jos turi medynų planus, radio stotį, paruoštus gaisrų gesinimui automobilius, reikiamus įrankius. Gavusios signalą, tuoj pat vyksta į gaisro vietą. Palaknio girininkas, reikia pavažiuoti maždaug 150 metrų. Palaknio mašina suprato, važiuojam. Tarp visų miško urėdijų veikia radio ryšys. Tai didelis privalumas. Jis įgalina valdyti visas priešgaisrinės apsaugos ir gesinimo pajėgas. Miškų urėdijos turi per 1000 radio stočių. Į pagalbą gali pasikviesti miesto, savivaldybės, įmonių, organizacijų priešgaisrinės gelbėjimo tarnybas. Gaisrinė
Plečiasi, plečiasi. Nu, prašo pagalbas. Mašina nusiūsta. Mašina nusiūsta pirmą komandą, parašius pagalbas antrą mašiną ir rezervinė komanda tenais. Įsiūsta. Kartais prireikia kariškių ar pasieniečių pagalbos. Kiekvienas gaisras kruopščiai tyriamas, nustatinėjamos priežastys. Kaltininkai baudžiami administracinė tvarka. Už tyčinį padegimą, net laisvės atėmimu. Tačiau gaisrų nemažėja. Žmonės, nepaisydami perspėjimų draudimų, kasmet degina sausą žolę ražienas, neatsargiai elgiasi miške. Ir liepsnoja mūsų girios, sudega trobos, kartais ištisi kaimai. Žūsta net žmonės. Bendrai priešgaisriniai miškų apsaugai, kaip valstybinių, taip ir privačių miškų, miškų urėdijos kiekvienais metais išleidžia apie 3 milijonus litrų. Be to padaromi nuostoliai miškams, sudegus medienai, augalijai, tie nuostoliai taip pat yra milijoniniai. Jeigu nebūtų Lietuvoje miško gaisrų, šitas lėšas iš tikrųjų galima būtų panaudoti kitoms reikmėms. Miškų rekreacijai ir paprastai paskaičiavus už tuos pinigus Lietuvoje galima būtų kiekvienais metais pasodinti apie 1000 hektarų miškų ten, kur dabar žemės dirvonuoja. Tai skaičiuojant tokius nuostolius, urėdijos į toliau stiprina, tobulina priešgaisrinę miškų apsaugos sistemą. Naujos sistemos įdiegimui reikalinga šiuo metu apie 10 milijonų litų. Ir šios lėšos iš dalies yra numatytos skirti iš ES struktūrinių fondų, kadangi Lietuvos priešgaisrinė miškų apsaugos sistema pripažinta viena iš geriausių ES. Ir todėl numatyta iš ES skirti apie 7 milijonus litų, kasmet skiriant po 2-2,5 milijono litų. Likusius pinigus, aišku, urėdijos turės investuoti iš savo vidinių rezervų. Šios lėšos be abejonės bus skiriamas pirmiausia priešgaisrinių bokšto modernizavimui, naujų statybai, taip pat naujų automobilių įsigijimui, reikalingos taip pat ryšio priemonės ir masė įvairių darbų, kurios turės nuveikti miškų urėdijos. Tai aš manau, kad ateityje gaisrų Lietuvoje mažės, šiukšlinimų bus mažiau ir mūsų visuomenė gyvens civilizuotą gyvenimą ir nebus nepatogu prieš svečią ar atvažiavusi iš svetur palydėti į mišką, parodyti tą mišką iš tikrųjų gražų, švarų, neišdegusiais medžių stiebais, o būtent žaliuojantį mūsų Lietuvoje.